Labadiena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną bendra Taro kortų prognozė, kas buvo, yra ir kas bus. Kartoju šitą video, nes jūs komentavote, kad jums toks video labai patinka. Iš to galite nustatyti, kas buvo praeitie darbartyje ir nuspręsti, ar tai jūsų variantas yra, ar žiūrėti ateitį. Taip pat sveikinu naujus prenumeratorius, kurie jau komentuojate ir duodate savo mintis ir norus išreiškite po video, kad jūs, naujas prenumeratorius, mačiau, parašė, kad nori, kad panagrinėčiau santykius tarp giminių, tarp šeimos narių. Tai šiandien įtrauksiu šitą klausimą, šitą temą ir taip išpildysiu prašymą. Ačiū, kad komentuojat, ačiū, kad dedat patiktukus. Kas esat dar tik kanalo svečiai ir neužsiprenumeravę mano kanalo, tai kviečiu prenumeruoti ir jūs turėsite galimybių daugiau, teisių daugiau, galėsite irgi dėti patiktukus arba priešingai, jeigu nepatiks, tai irgi jūsų teisė. Taip pat galėsite komentuoti ir rašyti savo pageidavimus, į kuriuos aš būtinai atsižvelgiu, nes aš kiekvieną komentarą skaitau. Stengiuosi išpildyti jūsų prašymus ir menkiausius pageidavimus, jeigu tik galiu. Toliau, šiandien temas imsiu, aišku, kitas negu praeitą kartą. Ten praeitą kartą ėmėm pinigus, ten santykius trupučiuką, draugus, kažką ten tokio. Dabar paimsim kažkokias tai truputėlį kitas temas, galbūt jos irgi jums kai kam bus aktualios. Ką šiandien pakeisiu? Pakeisiu tik kortas. Nes permainų gyvenime reikia, aišku, aš čia trupučiuką jokauju, jeigu kas gyvenime nesiseka, sunku yra pakeisti, tačiau be permainų nieko naujo į gyvenimą niekada neteina. O žmonėms labai yra sunku patiems kažką tai keisti. Jiems atrodo, kad kažkas tai iš išorės turi už juos kažką padaryti, imti pakeisti, arba stebuklingų būdų kažkas pigiai, paprastai ir greitai turi pasikeisti, bet patys pasiryšti kažką labai rimtai keisti savo gyvenimą, labai retas, kuris žmogus ryštasi. Tai aš noriu pasakyti, be permainų ir, pirmiausia, turi įvykti galvoje tos permainos, tai turi būti apmąstymas toks, susikaupimas, naujas planas ir mėginimas keisti. Kai jūs tik pradedate savo gyvenimą keisti, pakeičiate vieną sritį, pakeičiate antrą sritį ir toliau, žinokite, taip lengva yra iš vis gyvenime viską keisti ir eiti link savo svajonės. Svarbu tai tiesiog pradėti daryti. Ir kas šiandien bijote daryti kažkokias tai gyvenimo permainas ir jūs toliau tame liūne kažkokiam tai sėdite nelaimingi, tai yra tik jūsų pačių kaltė. Kaip norit, taip galite įsižeisti iš mano šito teiginio, galite supykti, bet žinot, kad aš sakau taip, kaip aš galvoju, taip kaip yra, kai, arba kaip kortas rodo ir nieko čia negražinu. Žodžiu, patys neimsite savo gyvenimo keisti, niekas to už jūs nepadarys. Todėl pirmyn, nors po truputėlį, nors kažkur permainas reikia įsileisti savo gyvenimą, kad jūs taptumėte laimingesni. To aš jums labai linkiu. Ir kad aš čia dabar neužsiplepėčiau, jau maišau kortas. Ir. Žinot, nuo ko pradėsiu? Tokią temą paimsiu. Paimsiu. Tiesa, kas nori kreiptis asmeniškai, kontaktus visada rasite po kiekvienu video. Ten yra mano elektroninis paštas, Instagram, Facebook ir visur, kur įvesit Taro Akys, tokį žodžių junginį, kažkaip, kažkur mane visada atrasite, netgi tik tokį irgi mane atrasite. Vietų turiu visada maždaug plus minus po 2 savaičių. Tai va, iš karto dieną nesitikėkit gauti video, nes būna tokių klientų užsisakė ir jau kitą dieną sako, aš dar video negavau. Čia tiesiog jau tiesiog nejuokaukit. Taip, nes, aš galiu suprasti, gal nepasklausit, nepagalvojot, gal pas kitus ezoterikus ten, gal kiti dirba dieną naktį, ar kažkaip ten, ar gal trupučiuką kitaip dirba, kad suspėja. Aš žinok,
žinokite, nesuspėjau, o bet kaip padaryti, nenoriu, pervargusi ten daryti, persikrauti save irgi nenoriu, nes noriu padaryti kokybiškai, labai branginu jūs, labai branginu klientus, labai branginu ypač savo pastovius klientus, man svarbi mano reputacija, nu, todėl yra taip, aš stengiuosi padaryti gerai. Ir todėl laukti reikia, o manau, bet kokio produkto staigaus ir ten neatsakingo mano darbo niekas irgi nenorėsite gauti. Todėl jau atleiskite trupučiuką ir jūs turėsite palaukti. Na, sakiau, neplėtėsiu ir vėl plepu, ne? Atsiprašau tie, kas nemėgsta tų tokių mano kažkokių ar pamokslo, ar moralo, ar įžangų. Dabar jau tikrai viskas. Pradedam. Pradedu pirmą temą tokia. Simpatijos moterims, galbūt gerbėjai, vyriškiams naujos pažintis arba patinkančios moterys. O tiesiog pavadinkim tos žmonės simpatijomis. Tai ne mylimieji, tai dar ne antra pusė, tai ne meilužiai, tai ne intimų santykiai, bet tiesiog tokia flirto stadija. Pažiūrim, dėl gerbėjų, simpatijų, kas buvo, kas yra ir kas bus. O, įdomi perspektyva. Žiūrėkim, kam tinka. Kas buvo? Vyrams aiškiai rodo buvo ir ypač tokia ta moteris būna jau buvusioji, kas buvo pražuvo, jau vyrams šita moteris yra buvusi, o jeigu jūs esat moteris, tai jūs irgi esat jau po kažkokių tai santykių iširimo ir tų gerbėjų kažkokių tai galbūt ir turėjote, galbūt nelabai prisileidote, tiesiog ieškojote kažkokio tai rimto partnerio. Pažiūrim plačiau, kas čia su tais gerbėjais ir simpatijomis, nu, kažkokiose kompanijose. Nu, taip, kai smagiai leidžiat laiką, kaip kažkokia kompanija, kaip pasišnekučiavimas, kaip vakarėlis, kaip šventė, diskoteka, kavinė, kažkoks tai susibūrimas, tai draugų kompanija, taip pat kažkokios tai simpatijos, vertinimai ir simpatijos, tai praeityje buvo. Ar išsivystė kažkas? Nu, moteriams va vyriškis. Tai vat krenta ir moteris, ir vyriškis. Tai reiškia, anksčiau santykiai, kurie buvo simpatijos pagrindu, jie anksčiau jums išsivystė į rimtesnius santykius. Kas dabar su tais santykiais čia nutiko anksčiau? Viskas buvo gerai, tik tai. Vyriškiai, jūs šitą moterį palikot tik meilužės statusę, moteris, jūs taip ir likot meilužę. Jūs praeityje, va šitą simpatiją, jeigu jinai ir išaugo į intimumą, bet neišaugo į oficialius santykius. Tai va, su tom simpatijom tai buvo. Dabar, kas vyksta dabar? Nu, yra nusinulinimas, kažkokios naujos paieškos, nauji pasižvalgymai ir matosi, kad tokie nerimti kažkokie tai flirtai, flirto formos nerimtos yra. Va, jeigu vyras čia jūs taip neatsakingai irgi žvalgotės į visokias damas, panelės, moteris, merginas. Ir norite, siekiate irgi tų tokių vos ne vienos nakties nuotykių neįpareigojančių, o moteris jums irgi sukinėjasi vyrukai aplink, kurie jau praeityje, na, už nugaros turi tam tikrą bagažą. Ir žinote, jūs tų gerbėjų turite, bet mielos moteris nežinote, kaip neapsirinkti, todėl kad... Kiek jūs pasirinkimų bedarote šiandien, ne vienas netinka arba ne vienas, suprantat, nepajuda į tą rimtumo pusę, va kaip yra šiandien. Šiandien galit moteris taip pasakyti, niekaip nerandu rimto žmogaus arba žmogaus, kuris būtų rimtai nusiteikęs rimtiems santykiams, nerandu tokio vyruko. O jūs vyrukai galbūt ir randate tokių trumpalaikių, neįpareigojančių, smagių santykių. Jeigu jums ta tematika rezonuoja, tada jūs žiūrėkite, kas bus ateityje. O ateityje štai kas bus.
bus kažkokie tai šeimyniniai santykiai, bus iš to išeis iš simpatijų, išauks kažkokie tai rimti santykiai. Jeigu čia jūs vyrukas, tai jūs pagaliau jau norėsite šeimos ir vis tiek kažkas įtrauks jūs į rimtus santykius. Jeigu jūs moteris, štai jums krenta ateity vyrukas, kuris bus šeimai ir kuris prisims daug atsakomybių ir daug naštų, nuims nuo jūsų pečių ir tai bus jūsų sėkmė. Tiksliau, permainos bus jūsų santykiai iš flirto. Iš kažkokio tokio, nu, žinot, žvilgsnio, iš tokių simpatijų, iš pirmos, reiškia, meilė iš pirmo žvilgsnio tokio trupučiuką, gali labai rimtai pasikeisti ir peraukti į rimtesnius santykius ateityje. Tai va, šitai. Net vyrukai, kurie galvojate, kad čia, ai, bus trumpas toks flirtas, niekur aš čia neįklimsiu, tai žinokite, įklimpsite. Pažiūrėsiu, kodėl vyrukai, kurie nusiteikę šiandieną esate nerimtiems santykiams, kodėl jūs vis vien įklimpsite į įsipareigojimus. Aha, todėl, kad tai tęsis ilgai, jūs sutiksite moterį, kuri duos jums ramybę, pusiausvyrą, šalia kurios jums bus gera, ramu ir jūs su jie būsite kaip pat su savimi. Jūs galėsite jaustis laisvas su jie, ta moteris jūsų neribos. Neribos ir jūs tiesiog nebijosite. Va, žiūrėkit, ir kitas dalykas dar. Ar tai ta moteris padarys jums kažkokią magiją, nes čia yra, matot, mėnulis ir žvaigždė kaip magiškos dangaus kūnų tokios kortos, ta moteris gali padaryti magiją. Ta moteris gali būti labai išmintinga ir tiesiog, čia tokios kaip visatos kortos, sako, nu, visata, taip jums, taip ves jūs visata, kad jūs nuves, kur jūs nesitikėjot. Štai ir viskas, va taip jums bus. Mėly užkietėję, galbūt net viengungiai, kurie jau sakote, kad tikrai aš jau jokių rimtų santykių nekursiu, o tai tau taukšt paukšt imsit ir sukursit. Atsiras tokia moteris, su kuria jūs norėsite to. Kita tema, imam, žiūrim jūsų svajonės. Va, pagalvokit apie svajonės, patikrinkit dabar, kas buvo, kas dabar. Ir jeigu atitinka to, ko jūs norit, jūsų svajonės, žiūrėsim ateityje, ar pildysis. Aha, praeitis jūsų svajonės, dabartis jūsų svajonės ir ateitis jūsų svajonės. Nu, žiūrėkit. Praeityje jūsų svajonės buvo kažkokios, tai, žinot, kas norėjo laimėti teismus, kas norėjo oficialiai susitvarkyti kažkokius tai reikalus, kas norėjo kažkokio tai tokio, žinot, pakilimo, prisikelimo, praeityje tos svajonės tokios jūsų buvo, kas norėjo šeimos, kas norėjo, žinot, čia viskas, kas susijęs su oficialiomis įstaigomis, tam tikromis žiniomis ir... Tai yra svajonės apie santykius, apie meilę, apie sandorius, apie susitarimus, kurie naudingi. Ypač moteris čia tai norėjo, anksčiau svajojo apie tikrą vyrą, tikrą meilę šalia, tikrą imperatorių. Vyrai labiau čia galbūt būtų verslo partneriai, sandėriai, kažkokie tai rimti oficialūs, žinot. Va tokios svajonės anksčiau buvo. Dabar kokios jūsų svajonės? Nežinau kodėl, bet jūs bijote, kad tos jūsų svajonės ne visiškai pildosi šiandieną ir kad jūs dar nepasiekėte savo svajonės ir jūs nerimaujate, nežinote, ką jūs netaip darote, kad tos svajonės nesipildo, kad jos pildosi netaip, netikėtai būna visai netaip, kaip jūs galvojat, kaip jūs svajojat, kaip jūs laukiat, kaip jūs norėjot, visko prisigalvojat, viskas neramu šiandien su tom svajonėm, ar bus, ar nebus, mėginat kreiptis magiją, va čia matot magas, žiūrite, va žiūrėkit mano kanalą, žiūrite, kortas žiūrite, mėginate atsakymus, rasti, kur tos svajonės, kaip tos svajonės, ką daryti, galbūt reikia maginės įtakos kažkokios, kad tos svajonės pajudėtų, pildytųsi šiandien. Tai va, jums neramu, ieškote galbūt net specialistų kažkokių, kas jums galėtų padėti, jūs suorientuoti dėl jūsų svajonių, dėl jūsų tikslų, kas galėtų padėti, prisidėti prie jo greitesnio išsipildymo arba apskritai kaip išpildyti tuos norus. Tai jūs šiandien esate tokioje būsenoje.
Kam atitiko praeitis, dabartis, tai prašom, žiūrim ateitį, kam netitiko, dėja, matyt, ne jūsų variantas, laukit kito klausimo. Kas ateityje? Ateityje žiūrėkit, kaip bus. Jūs nuo šitos svajonės, ką jūs dabar norite, ateityje jūs nuo jos išeisite. Arba ta svajonė, kurios jūs siekite šiandien, jinai bus nebeaktuali. Arba jūs turėsite jos atsisakyti ir truputėlį pergalvoti savo tuos norus, tikslus ir prioritetus. Aha, žiūrim dar. Jums aišku bus ateityje, kodėl tai reikia pakeisti. Kodėl reikia išeiti iš tam tikros situacijos, kurioje jūs tos svajonės įgyvendinti negalite. Taigi, čia yra rodoma korta, kad jūs turit kažkur išvykti, persikraustyti, pereiti, nutraukti, pabaigti, išvažiuoti, pakeisti, nusisukti, nebebūti, nekonfliktuoti. Supratot, čia yra, matot, neramus vandenys, čia yra tokie, aš jums parodysiu. Matot, kokios neramios čia bangos yra, o ten ramu, matot, ramus krantai. Bet jūs turite išeiti, bet ateityje jūs išeisite iš kažkokios neramios situacijos. Va. Ir tai gali būti, kad jūs dabar esate toj neramioj situacijoje, va matosi, matot, čia nerimaujate. Išeisite iš tos neramios situacijos ir tada jums viskas nušvis. Aš nebereikalo, žiūrėkit, kaip kortos jaučia, ką aš kalbu. Aš pradžioj šito video ką pasakojau, kad reikia keisti savo gyvenimą. Reikia ryštis permainoms, niekas už jūs nieko nepadarys. Ką čia kortos dabar parodė? Norit pasiekti svajonės, reikia ryštis pakeisti. Ir tada jūs suprasite, kad ta svajonė gali išsipildyti, bet jinai gali išsipildyti tik su permainomis. Štai taip bus ateityje su jūsų svajone. Mąstymas turi keisti. Kažkas bent jau jūsų supratimas apie situaciją, apie kurią jūs svajojate, turi keistis. Permainos turi būti. Toje situacijoje, kokio jūs dabar sėdite ir su tuo mąstymu, ta svajonė nenorės pildytis. Ir jūs toliau nervinsitės. Kita tema žiūrime. Prenumeratorė, kuri pageidavo apie šeimos narių ir giminaičių santykius pažiūrėti. Pažiūrėkime, jūsų artimųjų giminių, jūsų santykiai su giminaičiais. Praeitis, dabartis, ateitis. Ką aš galiu pasakyti? Praeityje buvo kažkokių tai nesutarimų, nusivylimų, nuliūdimų, nesusišnekėjimų ir mėginimų sakyti, kad kai kurie ten giminaičiai, nu, šiokie tokie, negeri ir negeriečiai ir su jais neina susišnekėti ir neina susitarti. Labiau akcentavot savo jausmus, labiau kaltinot, labiau liūdėjot, kai kas galbūt nutolot arba praradote kažkokį tai giminaitį. Šiuo metu labiau esat susikoncentravę į save, į savo gyvenimą, į savo aš, į savo pinigus, į savo reikalus, pažiūrim, kas čia dar yra, ir jūs šiuo metu mėginate atsiriboti nuo tam tikrų giminaičių, kurie jūs erzina, trukdo, mėgina išnaudoti, su kuriais, iš kurių eina kažkoks tai negatyvas, ir iki pat šiol jūs esate tam tikroj trupučiuką konfrontacijoje, jūs visada žinote, kad nuo to ar nuo giminaičio reikia gintis, laikytis atstumo ir neleisti žengti savo teritoriją, neleisti paimti kažkokių tai galių aukščiau jūsų. O žodžiu, laikytis savo ir tiek. Tokia artima konfrontacija yra, kažkokie tai trupučiuką susirėmimai, perkeltinių prasme, tokie žodiniai susirėmimai šiuo metu su giminaičiu. Tai gali būti kažkokia tai moteris, su kuria jūs labai emocingai matyti nelabai susitarėte ir mėginate netgi laikytis tam tikrų pauzių ir jeigu galima, jūs tos moters mėginate išvengti. Kas bus ateityje? Ateityje rodo, kad jūs maloniai bendrausite su kažkokiu giminaičiu arba daugeliu giminaičiu, arba gausite kažkokį kvietimą ir pasiūlymą, arba turėsite puikų šansą bendrauti daug ramiau ir nebekonfrontuoti. Susidarys tam tikra situacija,
Kai matot kažkokie tai pasiūlymai, jums atkišta rankytė ir materiali, ir emocinė. Reiškia, gali būti susitaikymas, gali būti ramybė, gali būti pergalvojimas, gali giminėje atsirasti dar vienas kažkoks žmogutis, vaikelis gimti gali. Tai gali irgi pakeisti tam tikrus, na, žinot, ryšius, saitus, bendravimą. Ir jūs važiuosit, lankysit, susitikinėsit. Žodžiu, situacija, aš matau, kad jinai kažkiek tai pagerės. Panagrinėkime, galbūt kam nors aktualus klausimas yra apie kaimynus. Mat, kieno kaimynų aktualus koks nors klausimas ir nagrinėja. Praeitis, dabartis, ateitis. Su kaimynais praeityje rodo arba kaimynai jūsų vyresni. Galbūt kaimynai tokie labai jau religingi gali būti. Kaimynai gali būti pedagogai, mokytojai, kokie nors tenai meistrai, kurie mėgsta pamokslauti ir kitiems aiškinti, kaip gyventi. Tai čia praeityje. At jūs praeityje buvo taip, kad jūs turėjote tokios kaimynus, kad kaimynas sakė, klausyk dabar manęs, aš tau paaiškinsiu, ką daryti, ko nedaryti, kiek triukšmaut, kiek netriukšmaut, kur automobilį statyti, kaip su vaikai tavo elgi ir taip toliau. Kažką tokio turėjo. Gal kokia babulytė išlindo iš kokio butelio ir jums jau pirštų grumojo ir aiškino, niu, ką tu čia ne čia rūkai, čia ne taip praėjai, čia kojų nenusivaliai, čia dar kažko tai ne taip padarėjai. Šiuo metu, žinot, išaugusi yra šiuo metu konfrontacija, įtampa ir netgi galbūt atviri konfliktai su kaimynais, gal jau ten vos ne policija kviečiate vieni kitiems arba jiems ar jie jums. Tai jeigu atitinka, kad jūs šiandien labai labai, žodžiu, blogesniai situacijoje su kaimynais esate, negu buvote anksčiau, situacija negerėja, bet blogėja tendencija, tai va čia yra jūsų situacija ir dabar žiūrim, kaip santykiai klostysis, dėliosis su kaimynais ateityje. Krenta imperatorienė. Galbūt tai bus kažkokia tai vyresnė rimta moteris. Gal jeigu jūs ten turit kokią nors bendriją kaimynus ar kažką ar vadus, gal bus koks net susirinkimas su kažkokia tai viršininkė. Galbūt įtaką padarys ten kokia nors vyresnė išmintinga moteris. Toliau, gali būti, kad jūs su kaimynais planuosite, va ta moteris, kokia nors viršininkė, išmintinga moteris, kažkas padės jums išspręsti kažkokią tai kaimyno problemą, su ją bendrausit ir planuosit, ką gi daryti. Ir net pas jūs kai kuriuos gali atsirasti mintis, va pasiėmė gaublį, matot kompiuterį, pasiimsit ir žiūrėsit skelbimus, galbūt galvosit, mums reikia išsikraustyti iš čia, jeigu jūs nuomojat, gal persinuomoti kitą pusę, o jeigu jūs turit būstą, galbūt netgi parduoti ir įsigyti būstą kitur. Žiūrim dar rezultatai, kokie bus. Nu, žiūrėkit, aprims. Arba jūs turėsit galimybę išvykti, arba žinot, ką čia dar gali parodyti. Kaimynai, su kuriais konfliktuojate, irgi ten situacija gali pasikeisti. Galbūt ta kaimynė, kaimynai, su kuriais konfliktuojate, irgi gali išvykti iš tos teritorijos. Toliau, galbūt jums pasiūlys kokį naują darbą pasiūlymą, naują situaciją, jūs išsikraustysit, gal kaimynai išsikraustys, nes jiems ten darbinė situacija pasikeis. Vat, rodo, kažkokių pinigų davimą, gavimą, galbūt čia tikrai bus, žino, tokia situacija, kad jūs tikrai išsinuomosit arba pirksit kažkur kitur, arba kaimynai išsikraustys. Kitas dalykas, jeigu jūs su kaimynais konfrontuojate dėl pinigų, žemės sklypo, kiemo, ten laiptinių būto dalybų, gal ten koks nuosavas namas, gal kambarius dalinat ar kažką, tai per finansus ir kažkokias tai institucijas, plus per kažkokią vyresnę moterį, tai gali būti mama, močiutė, kažkokia tai moteris, išsispręs viskas per finansinius reikalus. Dokumentai, finansiniai reikalai taip išsispręs ir jūs jau galėsite ramiai, kaip sakoma, ir šventės kelti, ir draugai galės ateiti, ir į kiemą nebijosit išeiti, ir jokie kaimynai su jumis į konfrontaciją nebeis į karą. Tai va, ateitis laukia gera. Ryškiai pasikeis iš šiandien, žiūrint taip, kaip šiandien, nebebus.
Toliau, kaip jums seksis reikalai tvarkyti su valdiškom įstaigom, visokie dokumentai, leidimai, prašymai, patikrinam, jeigu jums yra aktuali šita tema. Praeitis, dabartis, ateitis. Praeityje kažkas tai buvo, kad valdiškos įstaigos jūs labai jau tėškė ant žemės, kažko nedavė, neleido, sugadino, nu, kažkas tokio blogai buvo su valdiškom įstaigom, ar ten mokslo įstaiga, ar ten gydymo įstaiga, ar dar kokios nors ten mokesčių įstaigos, ant kažkokie tai buvo siūsti dokumentai, duoti kažkas ir jums nepasirašė, nesuteikė, nepadarė, nu, blogai, blogi reikalai kažkokie, bloga patirtis anksčiau su įstaigos. Taip, pas jūs buvo. Dabar jūs ieškot informacijos arba turit reikalų, kas susijęs su vaikais, su jaunais žmonėmis, kaip jums čia šiandien. Jūs žinot, nebeisit jau tokiu keliu, kaip ėjot anksčiau, žiūrėkit, jūs eisit per aplinkui, galbūt ieškosit pažinčių, galbūt jūs tokiu nesažiningu keliu kažką tai tvarkysite. Taip ir sutvarkysite, sutvarkysite, rasite per ką sutvarkyti. Ir šiandien, tai yra, aš ne ateitį, o dabar, va, šneku, jūs ieškote, jūs dabar ieškote, kaip sutvarkyti. Per gimines, per pažįstamus, per pinigus, per nesažiningus dalykus mėginsite sutvarkyti, dabar mėginate sutvarkyti reikalus. Kai bus ateityje, vėl finansinė korta, kažkokia tai moteris, matot, sėdi prie kompiuterio ar kažkur jinai čia, ir moteris ateityje padės jums sutvarkyti tuos reikalus, tačiau tai nebus greit. Tai nebus greit. Jums reikės kažką tai paaukoti. Vėl gudravimas, vėl apgavystės, vėl nauji planai, vėl ten apėjimas kažkoks. Nu va, kažkokia moteris padės jums sugudrauti ir štai išlenda tokia įstaiga. Įstaiga ir žiūrim, kaip ta įstaiga. Nu, vėl moteris, galbūt čia dar kažkokia. Oi, ir velnės. Žinot, aš pasakysiu taip, su valdiškom įstaigom susitvarkyti galėsite tik kažkokiu tai negeru, negražiu, nesažiningu, nelegaliu būdu. Dėja, net gyvenimo korta iššoko. Turėsit būti sukaukę, kažką tenai, gal turėsit, nežinau, nenoriu sakyti, nepatinka man tokių žodžių sakyti, bet, nu, taip kortos sukrito, kad su valdininkais sažiningu būdu neįspręsit šitų dalykų. Ar tai turėsite, suprantate, samdyti kažkokius notarus, advokatus, juristus, ar parašus ten padirbinėti, ar datas pakeisti, arba kažkam sumokėti pinigus, kad kažkas gudriai, vat, užsidėjęs kaukę, nesažiningai išspręstų jūsų klausimą. Va taip rodo. Dėja, va taip negražiai rodo su įstaigom. Toliau. Dėl karjeros. Jeigu jums svarbi karjerinė tema, žiūrim karjerinė tema. Kas praeity, kas dabar, kas ateity. Praeity turėjote kažkokį tai pasiūlymą, labai emocingai jį sureagavote, tačiau per ilgai laukėte ir jums ar to, nu, kantrybės gal neužteko, gal ir šiandien laukėte, nesulaukėte, nu, suprantate, užsilaukėte labai. Ir jums nedavė to paaukštinimo ir nepakėlė atlyginimo ir viskas išliko vienodai. Tikėjotės daug, o negavote tiek, kiek tikėjotės. Šiuo metu jūs jau jaučiatės, kad daug kartų nukentėjote, daug kartų bandėte, jau lyg ir bijot bandyti ir nebežinot, kaip daryti. Ir tos patirties karčios už nugaros labai daug pas jūs. Einat labai lietai savo vagą, norisi greičiau. Turit, aišku, ir naujų idėjų, bet nesiryštat jų kažko daryti, tas vidus toks jau psichologiškai netgi bijot, net nežinot, judėti ar nejudėti, ar toliau, žodžiu, kaip likimas pasuks. Tai va tokia apatija pasidarė dėl to, kad praeityje, kaip sakyt, tokios lyg, ne tai, kad nesėkmės, bet per ilgai viskas užsitėsė ir jūsų entuziazmas karjerai yra truputėlį kritęs. Kaip bus ateityje? Ateityje krenta korta, kad jūs turėsite šansą kažkokį tai gerą variantą pasirinkti. Aha. Vieniems mylimieji suteiks pagalbą. Kažkas, kas jūs myli, jums suteiks pagalbą.
Jums reikia tik paprašyti. Ir toliau jėgos kortas sutelkti, kiek ten turit valios dar ir jėgų. Ir ateity jūs galite pajudėti karjeroje. Nes jėgos korta, jinai sako, visą valią, visas jėgas reiks atiduoti. Čia paprašyti pagalbos kažkieno. Arba tai bus tam tikri mainai. Jūs kažkam padėsite, jums padės irgi kažkas palipėti karjeros laiptais, plus mokslo ir komandos korta. Dirbti tą daryti reiks komandoje, ryškinti savo meistriškumą ir neatsisakyti jokių tobulėjimo variantų ir galimybių, kursai, seminarai, apmokymai, kokios nors komandiruotės mokomosios, ten konferencijos, dar kažkas ten tokio. Žodžiu, judėti, tobulėti komandoje ir čia jau krenta tokios labai rimtos karjerinės kortos, kurios sako, kad taip, karjerą jūs padaryti galite ateityje, nepaisant to, kad atrodo, kad jau niekas nepasikeis ir nepaisant to, kad šiandien jums nėra nuotaikos ją daryti. Tai va tokia šiandien buvo kortų istorija. Ir patiktos jums žinios, lauksiu labai jūsų komentarų, apkabinu, būkit laimingi ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.